Vėl grįžtam prie vienaragio ir šį kartą bandysime išgirsti 10 patarimų, kaip pagauti vienaragį. Kalbės Ernestas Žvaigždynas iš kelių kompanijų, tai Deal, Loyal, Mobility B, Hemt, Nordic Auto ir Prop Pusha. O, Pro Pusha. Turbūt Pro Pusha. Ačiū. Akivaizdžiai išskaidrės svarbiausias pranešimas dienos iš nuotraukos. Startupai. Ant bangos. Akivaizdžiai. Visi nori daryti startupus, daug kas daro, valstybė skatina. Nu, taip, gal neskatina, bet nieko. Sako, kad skatina. Tai kadangi su to susidūręs, galvojau, visiems įdomu, visi klausinėja, kaip čia jie vyksta, kaip čia juos reikia daryti, kaip sėkmingai juos reikia daryti, visi ieško tos sėkmingos formulės, tai kadangi jinai yra, tai aš vat sudėjau į skaidrę, įsipatoginkit, turėsim gerą 20 minučių. Iš kur čia, aišku, tos mano žinios? Nu, aš toks psichelis. Iš tikrųjų, paskutinius 10 metų skyriau startupų darymui, išmestas iš universiteto, žinoma, klasika. Ir aš čia galėčiau apie viską pasakoti, apie visus startupus, bet tai ne tik būtų pagrindinis pranešimas, bet ir vienintelis, ko gero. Na ir ką, pradėkim. Čia toks tai pirmas mano patarimas tiems, kurie netgi dar net nepradėjo startupų daryti, tai geriausia yra konsultuoti, kaip juos daryti. Šitas patarimas labai gajus Lietuvoj, nemažai daug kas daro. Labai patarčiau parašyti knygą su labai įdomiais pavadinimais, sujungti du žodžius, dar kažką ten tokio. Aš čia tokį apie vieną mintį turiu, prašau nenuvokti. Tikrai bus gerai parduodama. Be abejo, pranešimai. Viską, nieks nemoka už tai, bet užtat nebloga reklamytė. Man labai patinka šitas dalykėlis. Visi čia prognozuoja pardavimus 2 metai, 5 metai prieki šakės. Žiauriai visiems tai patinka, niekas neatspėja. Bet labai patinka visiems prognozuoti skaičiukus, pardavimus, pajamas, išlaidas. Tai va, čia toks buvo pirmasis raundas, antrasis raundas. Visi čia manęs klausinėja, kaip čia su to darbu, ar čia dirbtis, ar suderinti verslo darymą su darbu. Aš sakau, iš karto meskit tą darbą, kam čia jo reikia, meskit tas karjeros galimybės, niekam jų nereikia, alga, kam jį reikalinga, su sveikata yra toks įdomus momentas, aišku, mes kita sveikatos apsauga. Kai startupus darai, šiaip sveikata ganėtinai pakrinka, tai aš galvoju, visai valstybei sutaupysim mokesčių, nu, už, reiškia, nereiks mokėti už jų sveikatą. Čia tokia padariau labai sofistikuotą lentelę, tokia samdomas darbas ir verslo kūrimas. Samdomas darbas, uždirbat pinigėlių, turit išlaidų, lieka metų gale, patostogauja, dar kažką padarot, viskas neblogai. Verslo kūrimas, užtat, nu, negaunat pinigėlių, išlaidos tos pačios, biški minusiukas, bet nieko tokio. Startupai, taigi, komfortiškos kėdutės, geriausios kėdutės rinkoje. Pica be abejo nemokama, ten ketvirtadienį, penktadienį, pirmadienį, kažkurią dieną. Idealu atveju tą dieną gerai jų prisivalgyti, kad kitom dienom nereiktų iš vis valgyti. Workationai, o šitie labai geri yra, važiuoja, deginatės prie saulytės, labai labai smagu, nu, ir už tai nereik mokėti, gal šiek tiek padirbsit. Stalo futbolas, dabar žiūrint bangos, yra stalo tenisas dar, bet nu, nėra vietos dažniausiai jam, ten meeting roomo visą užimtų, tai stalo futbolą. Pradedat nuo 9 metų iš vis žaisti, savo vaikus mokyti nuo 9 metų ir tada jie bus labai geri startupų kepėjai ir labai gerai ten susiderins. Viską. Idėjų generavimas. Šitą čia labai fainai. Daug kas klausinėja, kaip čia tas idėjas generuoti, jeigu neturiu idėjų, kur čia jų prisirinkti.
Nu, turiu atsakymą šiems visada. Žiūriu, šitas buvo gajus biškį anksčiau, prieš kurį laiką. Yra sėkmingas verslas, kopijuojam. Socialinis tinklas Facebooks, čia gal buvo prieš porą metų, visi darom dar po socialinį tinklą. Dabar žiūriu, nebemadingas šitas. Ne, Daumantai, man atrodo, dingo šitas dalykas. Pigų čia, o, yra sėkmingas e-shopas, nors ten, aišku, po 10 metų tik tai nulinis balansas, bet nieko tokio, sėkmingas. Ir labai lengva jį padaryti, tai padarom kopiją. Čia prisikėpė tų e-shopų iki krizės, o kaip čia jie po to dingo, tai vat nežinau, kodėl reikia jų daugiau atsidaryti, yra vietos. Search engine, aišku, va, yra labai toks galingas search engine'as, padarėme kopiją. Kaip bingui sekas, va, gerai. Šiaip paradoks, aišku, jam labai gerai sekas, bet nežinojo. Dar tokie bairiukai apie Lietuvą. Ne bairiukai, čia rimti dalykai. Jeigu nėra drąsos technologiniam verslam, visada galite atsidaryti barą arba restoraną. Toksai gajus dalykas Lietuvoje apie šitą sritį. Visus pinigus kišat interjerą, apie maistą nesvarbu. Tokie restoranai, va, kaip matom, labai puikiai atsidarinėja ten. Jie visada restauruoja savo interjerą. Viens atsidaro, nu ir pavadinimą pakeičia kažkodėl, nežinau, bet nu, jie gerai labai laikosi. Dar toks labai fainas, man irgi labai patinka Lietuvoje. Sujungiat du verslo modelius. Toksai verslo fusionas, aš jį pavadinčiau. Kopijavimas ir būtų nuoma. Po vienu stogu. Viską po vienu stogu darom. Ypatingai, gerai būtų pavadinti kokį kopirentą ar dar kažkas tokio. Žiūriu, šitas, tarp kitko, iki šių dienų veikia, taip kad 100 metų verslas. Turiu aš idėją vieną. Vat pasidalinsiu, jeigu kas nori daryti startupus, ir kadangi juos labai lengva daryti. Sujunkime tuos, kurie yra priklausomi nuo alkoholio, problema, ir programavimas, coding. Internete alkoholio užkodavimas. Sumokat pinigėlius, kortelę ir nuo alkoholio užsikoduojat. Viskas online, fast, labai, labai smooth. Toksai sena problema ir modernus approach'as. Garantuotai unikornas. Super pavadinimai. Čia toksai du dalykai šitame visame yra reikale. Vieni sako, vieni tokį, nu, pavadinimas yra pats svarbiausias dalykas, tai ten pusę metų apie pavadinimą ir tik po to kažką daro. Nu, o kiti turi problemų sugalvoti. Nu, tai aš vat skaidrę, keletą skaidrių apie pavadinimų galvojimą. Aišku, esminiai dalykai yra tie raktiniai žodžiai. Juos kuo protingesnius, IoT, reiškia Internet of Things, AI, Artificial Intelligence, Big Data, Blockchain, ir vat juos sujungiat su jūsų susijusia sritimi. Čia tokia keletą pavyzdžių. Blockchain kebabas. Nu, pavyzdžiui, blokai čiuk, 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 ir kebabas gaunas. Toks kaip ir metafora ir kaip viskas gražiai ganėtinai skamba. Big data triusikai. No comments. Lietuvoj pastebėjau tokį, apzervinau keletą tokių pavadinimų tipų. Pasidalinsiu. Butai tau. Tas vat tau, pridedi tau, labai, labai prideda to asmeniškumo, intimumo. Kiti varo tokia straightforward, tiesiai šviesiai. Akmens skalda, duobių kasa. Nu, nereikia nieko labai išmintingai ten kažką daryti, tiesiai šviesiai. Ir aišku, klasika, keli verslus daro, jų vardus sujungiam. Kestodarius, nu, akivaizdu, kas įkūrė įmonę, porą žmogelių. Važiuojam toliau. Šiaip iš tikrųjų geriausia nedaryti to verslo. Nu, čia ne tai, kad nedaryti to verslo. Negaminam produktų, nedirbam su pardavimais, netyriam rinkos. Esminis dalykas – pičinam. Dalyvaujam visose pičių konkursuose iš eilės. Yra keletas strategijų, dvi šiaip jau. Į kiekvieną pičių konkursą einam su nauja idėja, o kita strategija yra su ta pačia idėja, į 100 pičio konkursų. Ten tie žmonės tie patys balsuoja, dažniausiai auditorijoje tie patys žmonės, bet nu, vis tiek vat, galimybė ten laimėti kažką taip toliau. Tai va čia toks dalykas. Ir aišku, nu, čia kvaila nuotrauka tokia, patingiau paieškoti. Tūsinam su turtingais dėdėm, iš jų
iš jų angelo investicijas, aišku, traukiam savo nuostabiom idėjom. Tai čia toksai. Čia toksai dar dalykėlis iš tų pičių. Dizainas dabar yra pats svarbiausias dalykas. Šiaip, technologinį verslą darant, esminis dalykas yra pirmiausia pasamdyti dizainerį. Jisai dizainina prezentacijas, viskas gražiai, tai greičiausiai jūsų pirmasis ir paskutinis darbuotojas. Nu, ir reiškia, kuo gražesnės prezentacijos. Tai yra, dabar yra a must, būtina. Šiaip pitchint reiktų, čia dar toksai gajus dalykas Lietuvai, labai juokingas, bet surimtiekim. Pitchinat ne savo tikrasias idėjas, o kažkokias kitas, nes idėjas reikia slėpti. Visos idėjos yra milijono vertės, žinoma. Idealiu atveju net su savo darbuotojais nesidalinat apie savo idėjas. Žodžiu, niekam nesakot, vienas žinot, vienas darot viską, o ten kaip gausis, taip gausis. Nes yra tokie idėjų vagys. Čia netradau nuotrauką, žinokit. Tai jie yra idėjų vagys, reiškia, išgirsiu su idėja, pavoks. Viskas, taškas. Žinot, dabar pasakiau, dabar žinot, ką daryti. Efektyvus darbas. Nu, čia toksai, kaip čia pasakyti, startuperių kasdienybė. Tai aš taip, kaip čia pabandysiu pamokyti, kaip čia reikia daryti tos startupus. Nu, čia nuotrauka neteisinga, nes dabar yra madingi ne šitie stalai, balti, kilnojami. Nes skauda nugarą. Man šiaip irgi turiu su nugarą bėdų, bet net nėra jokinga iš to daryti juokelį, bet esmė šitos nuotraukos yra ne stalas, o ir ne kėdė, aišku, bet dabar plonos, plastikinės. Į geriausią pušku-pušku. Prie tokio stalo pušku-pušku tikrai. Jeigu nėra pušku-pušku, neinat į darbą šitą. Trys monitoriai. Du, trys, nu, kiek galit, kuo daugiau, tuo geriau. Kodėl trys? Viename Facebook'as, kitame Delfi ir trečiame YouTube'as. Filmukas ar dar kažkas pagal jūsų, kaip sakant, preferencijas. Ha, galvojat, o kur čia tas darbas, ane? Telefonė. E-mailus atsakinėja telefonė. Viską telefonė. Šiais ploja, susirinksim pinigėlius. Tai va, ir efektyvus darbas, sklandus, viskas vyksta daug ekranų. Praktiški patarimai. Nu, apie mane yra tokių istorijų, šiek tiek ir žiniasklaidoje visur. Ten mašinoje mėgojęs dalį savo gyvenimo. Keletą patarimų. Iki startupo darimo nusiperka čiužinį. Kol gauna talgą? Kad čiužinys būtų. Ten reiškia... Ir kad tiktų automobiliui. Numerius visus automobilio slepiam, jeigu esam mokamoje vietoje, nereiks mokėti už parkingą. Ir aišku, ant saulutės statotės ant saulutės, telefonas bus susikrovęs, saulė jūs pašvies vietoj žadintuvo, žodžiu, labai puikiai. Na ir taip, 20 metelių ir unikornas garantuotas jūsų kišenėje. Tai čia toksai, kaip čia pasakyti, visiems linkiu sveiko protelio, šiek tiek pragmatiškumo, neišėkit iš proto su tais startupais, sunku jas daryti ir būkit tam pasiruošę. Tai ačiū Jums, geros dienos.